su vaikų. Jau. Apsnigtam miške. Ne, patyti, čia man joks nestresas. Čia, žinok, man yra malonumas. Man patinka ieškoti, skaičiuoti, galvoti, okay. Nuspręsti kažką su tavim pasitarus, supranti. Nu, ne. Ne, nu, kad čia tas protingai ir visi. Man to atsitarimas, net jeigu tu konkrečių veiksmų ir nepadarai, bet ten atidirbti technologijai tikrai kažkada suveiks. Tipo, pasiruošimas toks teorinis. Ja. Ir bet to, nu, aš loginiu, pavyzdžiui, va šituose visose srityse, mano logika visada jausmus nugali. Jeigu aš ko nors noriu, padaryt va taip, tai tada aš viską logiškai perskaičiuoju. Taip, aš, gražu, bet vaizdas perskaičiuoju. Ne, be žodžių, be žodžių. Aišku, neilgam viskas tas. Nukris sniegas, bet kaip dabar susiklyjavo gražiai. Tu galėsi ištraukti nuotrauką iš? Aš video galiu ištraukti. Nuotrauka nebus tokia gera, nes... O video tu gali įdėti į? Aišku. Nes iš orgai nori nusiųsti? Gerai, kad. Bet bus be garso ar su garso? Ne, viskas rašo. Tai blogai. Kuria prasme? Tyliai be garso nusiųsti. Paredaguoti galima, nuimti tą garsą, kokią muzikėlę prikabinti. Jo.